parte, ho dato retto se te faccio per me peccate più o meno, da me, adesso sì. Noriu pavyzdėlį apibūdinti patirto sakralumo atvejus iš gyvenimo ir užsiminti apie pastangas tą sakralumą auginti kituose žmonėse, ypatingai jaunimui, sudarant sąlygas tai, kas būtų įgimta, sakralumo troškimas ar pojūtis, patirti ir išreikšti. Čia bus visai ne pavyzdėlį. Kanados lietuvių skautų stovykla rugpjūčio šiltą popietę iškeliauja prie Lapės ežerą. Viskas kvepia prinokusiom avietėm, todėl pusantro šimto ar du šimtai vaikų bei jaunimo privalo ištisai garsiai dainuoti, triukšmu atbaidyti meškas, kurios užuodžia avietės už kelių kilometrų. Dėl saugumo laikosi arti vienas kitas su vadovais, vadovėmis tarpė, o aš likau gale, jei paskutinis su 12-mečiu berniukų skautuku. Priėmė negilų upeliuką, atsimenu, kaip teko vanduo, permatomas, smėlis po apačią, kurio negalėjom peršokti nei per mažom kojom, nei per didelis žmogus. Reikės bristi, mes pasilenkėm batus atsirišti ir berniukas man sako, čia iš kairės, broli Antanai, mes darome, ką Mozė darė. Čia aišku apie degantį krūmą, kur Dievas apsireiškė Mozė ir sako, čia šventa vieta nusirė savo kūrinis. Lietuvoje esame žmonių, kurie vasario 16 nužygiuoja iki Lekalį. Nepriklausomybės atšvęsti. Ir piliakalniai, senkartai, alkakalniai gerbiami ne tik dėl grožio, kaip dėl simbolinės ir neįsiemamos priežasties. Man pačiam išvykstančiam iš jungtinių, kur visą gyvenimą gyvenau, į Lietuvą visai savaime rūpėjo prieš išvykstant, parimuoti prie indėnų prieš istorinio pilkapio, tiek būdingo tose apylinkėse jungtinių valstybių viduryje. Poetas, negaliu atsiminti, kuris kalba apie pokarinį graudulį radus, kabutėse slengsti namų pelenuos. Trečios kartos Amerikos lietuvaitė rado rodo slengščio nuotrauką. Nusekė savo močiutės brolio iš caro kalėjimo Latvijoje pasprūkusio knygnešio pėdas iki Naujos Zelandijos, kur šis vedė čiabuvę maorį. Jų namelių liko tik tai akmeninis slenkstis. Jauna moteris virš alkūnės ištatuiravo tokia poną juostelę lietuviškų, latviškų ir maorų raštų. Tas pavyzdys, amerikietis jėzuitas istorikas lankėsi Lietuvoje trokšte troško aplankyti Polocką, kur 18 amžiaus pabaigoje gyvavo visur kitur pasaulyje uždrausta Jėzaus draugija jėzuitai. Kadangi kariška ligoninė neleido įeiti į buvusią kolegiją, tačiau griuvenų krūvoje istorikas rado 17 amžiaus plytą, skubiai įviniojo ir pasigabeno jungtinės valstybės. Kai tuometinis Venezuelos lietuvių kapelionas, kunigas Antanas Perkumas, anksčiau buvęs Kinijoje misionierius salezietis, sovietmetį po 50 metų pirmą kartą aplankė Lietuvą ir savo tėviškę Darbėnuose, iš sunaikintos tėvų sodybos persivežė atvykusi vienintelį likusį obuliuką. Paštuvoje vyko Vilniaus universiteto ir kitų dėstytojų, pedagoginio universiteto ir taip toliau sumanytumo dienos. Sumanytami čia švęsti ne seserų karmeličių koplyčioje, o laukia gamtoje, kaip mes darome jaunimo stovyklose.
Patys dėstytojai apžiūrėjo kaimą, išrinko vietą tarp obelų apleistoje sodyboje, paaiškindami, kad čia kažkada gyveno žmonės, gal žuvę per karą ir ištremti, tai šventa ir labai tinkama pamaldos vieta. Tas pavyzdėlis su redaktore Elvyra Bačinskaite peržiūrime jos taisomą Amazonijos tukano tautos mitų vertimą, svarstydami, kaip išlaikyti originalų ritmą, stilių, žodyną ir sklandžiai lietuviškai išreikšti visai kitos kultūros ir skirtingos pasaulėžiūros medžiagą. Jos žodžiai čia tokie šventi dalykai, gražiai apibūdina mūsų rūpestingas pastangas. Jungtinėse valstybėse po gyventojų surašymo atspausdintas apygardų žemėlapis, apygardos gal būtų kaip Lietuvoje apskritis, ar žinome, didesni plotai. Spalvomis pažymintis bažnyčių, sinagogų, mečečių ir šventyklų lankomumą, kiek žmonių lanko per tą savaitę. Mažiausiai pamaldas lankančių nuošimtis yra jungtinių valstybių šiaurės vakaruose, kur žmonės labiau susiję su nuostabėtų valstybių gamta. Galima prileisti, kad tą žmogaus savaiminį šventumo alkį pasotina kalnai, uolos, gyvūnija, nuostabūs miškai, upės, kriokliai, pajūriai, kurios jie mielai lanko, išvaikščioje šeimomis stovyklauja savaitėmis. Kur tokios žavingos gamtos nebūtų, žmonės pasodina pušimis erdvę ir keliuką, pavadindami pušių katedrą, su suoliukais atsisėsti ar kokio akmenų krūsnimi. Čia Lietuvoje, nelengvoje, kas vakaras einama saulėlydį palydėti. Kiekvienas iš mūsų džiaugiamės laumės juostą arba netvirtumą vaivorykštę, puikiai žinodami visą reiškinio fiziką, o vis vien stebimės ir atgyjame. Nemažiau susigaudome apie šiaurės pašvaistę ar žvaigždes, o vis vien žmogus keliauja į kraštą ar vietovę, kurioje labiau negu mūsų aplinkoje apsiniaukusi šie reiškiniai matomi. Žmonės lipame į kalnus ir net per čia buvėm svarbių religinių priežasčių pasiekia kalno viršūnę, žmogus atsipučia, kažką viduje regi ir jaučia. Viduje būna kažkokia tyla ir jūtis. Tėvams, mokytojams, auklėtojams rūpia ateinačias kartas į kasdienio sakralumo patirtį sąmoningai įvesti, savo artumą ir jautrumą pervesti modernios amžiaus žmonių labui. Net ir tokie dalykai, kaip balsuoti Seimo ar prezidentės rinkimuose, pildydami lapelį ir dėžutinį mestami, suvokėme, kad ši laisvės išraiška nėra tik popierizmas, bet yra garbinga ir kilni. Daugumai kapinės šventa vieta, savaime kviečianti susimąstyti ir pagarbiai elgtis. Kiek į tai bažnyčioje su švenčiama santuoka, kai jaunavedžiai pasamdo iki 5 fotografų, kurie nori iš ko arčiau fotografuoti ir užstato vaizdą giminėm ir artimiesiam, susiburdami prie jaunųjų lipdami ant altoriaus vakarų vaikščiančių laisvai kaip filmavimo studijoje. Kelis kartus atsistojo fotografas tarp manęs ir jaunųjų ir beveik per faigą su tokio metu. Apie vietų, ženklų ir visų ir įvykių sakralumą kartais tenka išmokti. Labai gražu bažnyčioje, kai ateina močiutė, tėtė, kas nors kitas, į bažnyčią su mažu vaikeliu, visiškai mažyčiu. Ir močiutė, kas ten bebūtų, atsiklaupia ir sudeda rankas,
tas vaikelis taip žiūri, kas čia darosi ir pamėgdžioja, ne galvodamas, tai ką močiutė daro, bet kad čia yra kas nors paslaptingo švento sakralaus. Reikia išmokti. Pavyzdžiui, Australijos Olgos kalnyno Uluru kalnas čia buvęs yra šventa ir dievybės apreiškimo vieta. Jie nepageidauja, kad turistai laipiotų. To nežinantiems kalnas tik tokia be galo graži ir rausva įdomybė, kol kas nors neįspėjo suvokti vietos reikšmę. Kitoje vietoje į Australijoje yra petroglifai, vaizduojantis kūrėja su dviem pagelbininkais šunimis. Valdžia turėjo tvirtai atverti šventus prieš istorinius akmens raižinius, juos apsaugoti. Šiaurės Amerikoje reikia žinoti, išmokti ir žinoti, kad juodieji kalnai gentims šventi. Juose einama vidinio regėjimo ir gyvenimo krypties patirti su visais pasninkais ir visų kitų. Ir savo suaugusio žmogaus vardą gauti. Vilniaus universiteto studentė pasakojo, kad jos senelis gerbė visokis gyvą, stengdamasis nepaminti net skruzdėlės. Kaip čia buvai moko, visa kas gyva turi tėvą ir motiną. Ir jei kas gamta tik naudotųsi, tai kipšas išdegs jo kraujo ir smegenis iščiaus. Čia kitoks aiškinimas negu klimato kaita ir mokslinė ekologija. Tenka ir tokios pagarbos išmokti. Vienas gyvas daiktas turi tėvą ir motiną. Vienas skautų stovyklos vasarą. Vasaros stovykla gamtos programa skirta entomologijai. Su pradinukai sugalome paežerėje stebėti išsiperiančius laužikus. Be žodžio ar sudėtingo pamokslavimo vaikai mato, kaip išlenda iš lėlytės, išskečia sparnelius saulėje išdžiūti ir linksmai nuskrenda. Stovyklos pradžioj surenkame vikšrių. Stiklainėje stebina jūsų sukama lėlytė ir per dvi savaitę sulaukome drugelį. Kartą su maža mergyte, tokia neribos stovyklo Vermonto valstijoje, pamiškėjo ištinkame negyvą paukštelį. Ji klausia, ar reikėtų palaidoti. Kaip manai? Samanose praverėme duobytę ir užkasame. Ar galima padėti kryželį? Manai, kad tinka? Žolė surišame mažyti kryželį, įsmeigia prie galvų galvų. Kitoje stovykloje labai judrus paaugliai sugula ant pušyno spyglių kilimo. Užsimerkė, nes uždavinys yra juslės klausytis miško ir aplinkos kitų stovyklautojų garsų. Po kiek laiko dėmesys uostė, tada jusliai, delnus padėjos ant saulės šildytų spyglių, paskui po truputėlį pakrapštyti iki vėsios žemės. Po atsimerkusiems uždavinys nužiūrėti, kuriomis šakomis voverė perėtų pušinėlį iš krašto į kraštą ir viskas be žodžių. Tada išsirinkite pušį, kuri būtų jūsų, nes vėliau paaiškinsite, kodėl. Pagaliau laikas užsiėmimą baigti, paaugliai visiškai nutilę, žvelgdami nuo žemės į medžių viršūnės ir net negirdi raginimo atsistoti ir eiti kitą užsiėmimą. Tikra kontempliacija. Išorinė ir vidinė tyla. Sakralumo apraiška ir išraiška. Stebėdami žvaigždės, meteorus, šiaurės pašvaistę, kažką švento gamtoje ar gyvenime žmonės nutyla. Turbūt, kad triukšmo žvaigždynų neišbaidytų.
Pagarba gamtos slėpiniams susijusi su pagarba žmogui ir žmogaus pasauliui, kaip ir dėmesys asmenims ryšiasi su dėmesiu aplinkai. Paklausti, kada labiau jaučia Dievo artumą iš pasirinkimo iš viso sąrašo, bažnyčioje, įvairiuose vietose, įvairiuose sąlygose. Paklausti, kada labiausiai jaučia Dievo artumą, jauni žmonės kas kart atsako, kai žmogus padeda žmogui. Aš jūs prisimenu stalą su visokiais valgiais ir pilną sausainių indą. Paėmęs sausainį, septynmetis priešai sėdi čia, ištiesia ranką ir paduoda sausainį. Kiek kartų esame matę, kai vyresnis jaunesniam paduoda ranką padrasinti ar per kokią kliūtį perlesti. Dabar jau studentas, bet tas ir mišiuose gamtoje, skautų stovykoje, dviejų metų, kur Raimundas per pievelę atropojo iki kunigo ir padavė, ištiesi ranką, padavė žolės lapelį. O dvasininkas irgi nepėščias, neperkaldamas pamaldų laigos, iš kišenės ištraukė ir vaikeliui paduoda pakelėje rastą plunksną. Autobuse verkinti moteris, kiek šiame autobuse, tarp miestinė. Prieina ir šalia atsisėsdamas pakalbina jaunas vyras. Tas pats ir kavinėje. Aplink visi užkandžiauja, o prie stalelio moteris viena sėdi ir graudžiai verkia. Yra kas ateina šalia jos pasėdėti ir išklausyti. Vienuolio mokykloje ten iš aušros vartų buvo renginys advento metu. Reikėjo kažką pravesti, kalbėti, visai neatsimenu, kas buvo, bet labai gerai atsimenu, žiūriu į galą, koridoriui kas buvo. Ir ten yra kamarėlė, valytojos kamarėlė, jis stovi, taip rimoja ir ašaros tikėjai vyra. Tai kai buvo proga, nuėjau prie jos ir išmokau šiandien, kad nereikia kalbėti, reikia būti šalia. Ir pradėjau kalbėti lenkiškai, jo aš nemokau. Tai bent apkabinau ir turėjau greit grįžti atgal į jūs įmin, panašus atvejus. Švento Kazimiero bažnyčios valytoja, senoka moteris po darbo grįžo namo, laiptinėje samišės, niekas nežino ką daryti, nedrįsta prieiti, nusižudė medicinos studentė. Ir šita valytoja sako, aš priejau, pabučiavau ir nukabinau. Jis pabučiavo tą studentą mūsų visų vardu. Moksliniai tyrimai tvirtina, kad katalikai geriausia suvokia simbolius, kurie aišku dažnai yra sakralumo nešėjai. Vienas iš, mano žodis, elektriškiausių ženklų sakramentų apeigose yra rankų uždėjimas. Per kunigystės šventimos įsakmei pasakyti, nustatyta laikytis visiškos tylos, kai vyskupas ant šventinamojo galvos uždeda rankas. Ir palaiko, aišku. Tai neblizgantys liturginiai indai, žvakės, smilkalai, grigališkas giedojimas, auksinė dvasininkų apranga, didinga bažnyčia, visa tai dingsta. O kas yra sakralu, yra tylus rankų uždėjimas. Ir negautai mums sako psichologai, kad žmogaus laimė ir vidiniam lygstoriu ištikrinti, siūloma kasdien paglostyti vaikelių galvą. Panašiai su kitais simboliais arba ženklais religinėse apeigose. Indėnų tarpe kažką paliesti ar paženklinti erelio plunksną, jungia matančius su gilia atmintimi ir bendruomeniniu paveldu. Tie patys indėnai, kaip ir Senojo testamento žmonės, tuokėsi jaunavedžius, apsupdami tą pačią gražiai išsiuvinėtą, išprašytą antklodę.
Krikščionių pamaldose duona, vynas, vanduo, aliejus, rankų uždėjimas, tyla ir drobininė giesmė, patys paprasčiausi kasdieniai dalykai, sakralumo nuojauta, įgyjančių ir išreiškiančių pilnesnę tikrovę. Tie patys dalykai sakralūs ir nebažnytinėje aplinkoje. Močiutė moko nukritusią duoną pabučiuoti, užsienio lietuviai laidodami lietuviai, užbarsto ant kapo žemės iš Lietuvos ir jeigu neturi, tai net kitareilių gabaliukus. Žmogus ilgų ilgiausiai išvelgia į vandenį, į jūrą, į krauklius, upę ir upelį, susikabina rankomis, dainuodami savo jaunystės ar atgimimo laikų dainas. Iš gal per gausių pavyzdėlių matome, kad sakralumas patiriamas kažkokiu palietimu, šviesos ar apšviečios poveikiu, nuostaba kažkuo gilesniu. Tie judesio žodžio aplinkos ir daiktų ir kiti simboliai yra neišsemiami. Gal čia būtų tinkama paminėti, kad ir bažnytėje aplinkoje mes kalbam apie pamaldumą ir maldingumą. Pamaldumas būtų daug maldų ir taip toliau, o maldingumas, kaip sveikinimas šios konferencijos pradžioje, dar atvykti, jausti, rasti Dievą visame kame, sakralų visame kame. Antropologija sako, kad svarbus ryšys su medžiaga, tai reiškia gamta, tai ir taip toliau, save suvokti ir save atpažinti ryšius su kitais, atpažinti socialinių struktūrų poveikius, istorijos ir geografijos įtaką dvasingumui, suvokimas apie žmogų ir prasmės išreiškia elgesiu. Tai toks transcendentinis mastas kiekvienoje ir skirtingose religijose bei tikėjimuose. Tai yra prasmė, laisvė, idėjos, medžiaga, bendravimas. Sakrali patirtimi ir išraiška patiriama vidinė laisvė ir prasmė. Kristus nešė kryžių ir visi takai įsigėlėjo. Net jau visi.